Iš tikrųjų, neramina tai, kad gauname pranešimus, žinutės, kad dalis izoliuotų asmenų, kurių yra apie 100, nesilaiko izoliavimo režimo. Tai reiškia, jie vaikšto viešose vietose, žmonės juos mato, Nemenčinės gyventojai, ir taip pat mato alkoholinį. Tai dėl šito mes kreipėmės į policiją ir manau, kad policija taikys atitinkamas priemonės. Ir iš kitos pusės, taip pat darbuotojai gauna žinutės, kurias mums persiunčia pas įmonės, apie tai, kad įmonės administracija po dalykų kviečia dalį jų atvykti į darbą, atlikti tam tikrus darbus. Kai tuo tarpu, nuo šeštadienio, sveikatos centras pareikalavo traukti veiklą šitoje teritorijoje, nutraukti svimo įmonės veiklą, būtent Nemenčinėje, dėl to, kad reikia pirmiausia aiškinti visus kontaktinius asmenis ir juos izoliuoti.